Esu Rolandas Lančickas, mes esame dabar vitaminų ūkyje. Šis ūkis susikurtas man šiemet yra kaip tik 10 metų. Ūkis yra įsikūręs Anykščių rajone, Anykščių seniūnyje, Šlavėnų kaime, netoli Anykščių, čia nuo Anykščių yra 3 km. Ūkio dydis yra virš hektaro, hektaras man atrodo 20 kažkur tai arų. Tai nėra labai didelis ūkis, bet tai yra toksai šeimos ūkis, kuriame galiu pats savom rankom prižiūrėti tą plotą ir užauginti tą skanią uogą. Prieš 10 metų pirmi krūmai mano buvo va šitie, pradėtos auginti šilauogės. Tai šitiem krūmom yra jau 10 metų, tai visas ūkis prasidėjo nuo šito mažesnio laukelio ir šitas laukas, sakau, buvo pasadintas prieš 10 metų ir po biškį tas ūkis pradėjo didėti, tada atsirado avietės, tada atsirado trešnės, slyvos ir gervuogės. Nu ir taip po biškį plėtėsi tas ūkis, iki ko mes dabar ką turiu. Anykščiai yra toks kaip ir kurortinės teritorijos miestelis, tai mes čia turime tikrai nemažai kavinių, turime ir darželių tuo pačiu, tai produkciją tiekiu į kavinės, tiekiu į darželį produkciją ir šiaip atvažiuoja patys žmonės į vietą nusipirkti. Turiu savo klientų ratą, kuris atvažiuoja ir kai kurie ir patys prisiskina uogų, kai kuriem priskina uogų ir parduodam. Paramą gavau 2020 metais, nes pradėjo darytis tikrai sunku prižiūrėti tą ūkį, nes reikėjo dažniausiai tą techniką priežiūros būdavo trimeriai arba ten žoliapjovės, reikėjo, kaip pasakyti, tikrai nemažai daug dirbti ir įdirbio. Ir kažkaip sugalvojau, gal reikia pasiimti paramą ir aš atitikau tam tuos visus reikalavimus. Ir 2020 metais paėmiau smulkiam ūkiui paramą ir nusipirkau techniką priežiūrai, kas palengvina prižiūrėti ūkį, tai yra mini traktorius žoliapjevė, tai kita sodo priežiūros technika, ta prasme, ir atvėsinimo kamerą įsigijau uogam atvėsinti. Ir va taip pat įgyvendinau tą projektą. Man tai yra iki tokio didžio ūkis, kurio galiu pats tikrai turėdamas darbą savaitgalis arba vakarais tiesiog jį prižiūrėti. Visi krūmai prižiūrėti yra su meilė ir tas uogas yra auginamas su meilė, jos prižiūrimas, jos genimas, jos mulčiuojamas. Yra, tai vat, turbūt tas išskirtinumas ir žmonės visą laiką klausia, kodėl saldžios tokios, kodėl tikrai skanės uogas ir važiuoja žmonės ir perka. Tai turbūt gal tas vienas išskirtinumų, kad yra tikrai įdėta labai daug darbo ir įdėta labai daug, sakykime, tos energijos, po kurios mes gaunam tą tikrai skanę, tą, kaip pasakyti, išvaizdžia ir gražia uoga, kur klientai tikrai džiaugiasi. Gaunu labai gerą atsiliepimą iš tų žmonių, kurie atvažiuoja pas mane, perka ir tikrai grįžta ir labai būna malonu juos matyti antrą kartą tam pačiame lauke ir tai sukelia, sakykime, šiokį tokį džiaugsmą, kad tu tikrai darai kažką tai gero, kad tu darai tikrai teisingai, nes pas tave klientūra sugrįžta ir džiaugiasi.